Sovietų Sąjungos mokslininkai darė eksperimentą ir išgręžė skylę į žemės plutą. Jinai buvo daugiau negu 12 km gylio. Ji buvo išgręžta prie Norvegijos ir Suomijos sienos. Projektas, kurio tikslas buvo prasigręžti kiek įmanoma giliau į žemės gelmes, prasidėjo 1970 metais. Per kiek ilgiau negu 2 dešimtmečius jie sugebėjo prasigręžti 12 km gylį. Pasiekus tokį gylį, grąžtas pateko į kažkokią ertmę. Mokslininkai smalsumo vedami nusprendė nuleisti įrangą į gręžinio dugną ir pažiūrėti, kas tenas yra. Buvo nuleistas karščio atsparus mikrofonas su kita jautria įranga. Nuleistas termometras parodė apie 600 laipsnių pagal Celsijų temperatūrą. Bet dar didesnį šoką sukėlė garso įrašas, kuris buvo padarytas nuleidus mikrofoną. Buvo padarytas 17 sekundžių garso įrašas prieš mikrofonui ištirpstant. Tai buvo kraupių klyksmų įrašas, tarytum iš pačio pragaro. Projekto tikslas buvo įsigręžti žemę kiek įmanoma giliau. Darbai prasidėjo 1970 metais, kovo 24 dieną, ir pasiekė 12262 metrų gylį 1989 metais, bet po kraupių atradimų buvo skubiai nutrauktas ir įslaptintas. Šie pragaro vartai iki mūsų dienų yra giliausias taškas, kur žmonėms teko apsilankyti. Tai tiek, ačiū kad žiūrėjote ir susitiksime kitame video.